Šeštas video, paskutinis šįvakar. Iš tokių rimtesnių temų gal po to dar biškį nufilmuosim kokiom lengvesniom temom. Tai temų, kada vyrai jautas laimingiausi. Ir dar norėjau pašnekėti apie mano tokį hipotezę, spėjimą, kodėl daugelis vyrų palūžtų. Tai va. Man lengva šnekėti, nes aš esu vyras, aš iš vyrų pusės labai galiu daug ko suprasti. Tai va, kada vyrai jautas laimingiausi. Aiškiai, ir vyrai ir skirtingi. Bet man asmeniškai aš jautaus laimingiausias tada, kada aš darau kažkokį progresą savo gyvenime. Ar tas progresas, sakykime, yra finansinis, ar tas progresas yra santykius, šeimo, su draugas, kokius nors įgūdžius, kalbų mokinimus, aplamą saviugdų. Sakykime, kad studijuoji, kad tau išeina pasiekti tam tikrų rezultatų. Žodžiu, kad aš kaip vyras, kad darau progresą, kad aš matau, kad man gyvenime jo dalykai į priekį, aš tada jautaus laimingiausias. Aš kad ir dabar esu tokio situacijoje, neturiu aš nei namo, nei, neturiu aš kažkokių tokių dalykų, kad aš jau galėčiau džiaugtis, jau viską nieko nebedaryti, dar ir daug darbo man laukia, bet vis tiek aš darau progresą. Gal kiti ir nesuprantu, bet aš, kad daugiausia kontekstą turiu, žinau, ko aš pradėjau, žinau, kur aš esu ir žinau, kur aš šiandien, kaip sakant, aš jautaus laimingas, nors aš dabar ir dirbu tokį, kaip jau kas ir video žiūrėjot prieš tai, aš dabar dirbu tokį darbą, kur reikia vištidės plauti. Bet aš žinau, kad čia yra laikinis darbas, aš dabar užsidirbsiu pinigų, tada aš dirbsiu kitą darbą, tada vėl užsidirbsiu pinigų ir aš tada padarysiu, ko aš esu planavęs padaryti, man išės, neišės, bet aš vis tiek siekiu ir aš esu laimingas, aš esu labai laimingas. Ir kad aš tu esu jau supratęs, kad aš esu laimingiausias, nes aš netgi, man labai patinka save dažnai analizuoti. Kartais tas ir pakenk, bet dažniausiai man tas padeda. Man patinka save analizuoti. Kartais aš būnu toks jau piktas, nervuotas ir taip toliau. Būna kartais, žinot, kad dara ir nieks nesiseka, atrodo nesiseka. Ir tada aš esu toks pikčiausias, ka man nejot reikalai į priekį. Labai piktas. Te bandau daryti. Tada man vėl pradeda sektis, aš vėl esu laimingas, man vėl viskas į gerą. Antra pusė man gal paliudyti, tu labai gerą supranti, ne? Atsikvėp, sako, aha, ir an jau žin, kada aš esu nekiek pervargęs, kiek aš tepas piktas, nes man neišėjo. Bet tas ir man įvarė priekį, aš tada randu būdus, kaip man reikia toliau daryti, kaip man reikia toliau varyti. Ir iš to aš manau, kodėl daugelis vyrų palūžtų. Nes daugelį vyrų palūžt, ani pradeda jaustis bloga, o iš kur tas jautimas toks blogas ir kad anim gyvenim kažkas pradeda neapsisekti. Gal, sakykime, viskas prasideda nuo visiškai paprastą dalyką, kaip kažkokios išdavystės, kur ani sunkiai atsigauna. Tada kiti dalykai prisideda. Nepasisek kažkur darbe, mokslus, aplamą kas nors nepasisek, tada ani kitus dalykus nebepadar kažkokį progresą. Ramiams dedas, ani pradeda jaustis į tep jaunam žmogų. Jauni žmonės, aš manau, tikrai iš esmės mes vis dažniausiai jautomės kaip kokį nevykėlę, nes mes dar net nematom savo kažkokių rezultatų pasiektų, katrus gal pamatysim vėliau, bet ir aplamą. Kai kurie iš mūsų tikas vienų dalykų, tikas iš mūsų kitų dalykų, mes gal iš savęs tikomės kitų dalykų, kits pasak tų gyvenimo mokytojų ir daug, kad ir patys nemok gyventi, o moky tik tas mok. Tai mes į taip jautomės jau jauni tokie, pasimėti ir tokie nepasitikint savim. Dar, sakykime, jau jaunam žmogui, jaunam vyrui, taip nesiseka kai kurie dalykai, mums nedaro progresą, mums pradeda jaustis nelaimingas. Ir dar jei mums ir apsupt negerų žmonių aplinkų, tai negeri žmonės duod ir kokių nors psichotropinių medžiagų, alkoholio, nikotino daug. Dar, sakykime, atsitinka kokie nors tokie nemalonūs dalykai, kaip
užtais vaką kam nors ir, daug susideda visokių tokių dalykų ir tada tu turi rūpintis, tu turėti darbą, gal tu išsilavinim negavo kažkokį. Dedas, visi tai dalyką daugiau pradeda nei vartoti alkoholį, psichotropinių medžiagų ir tada nieko nei nebenoriu ir palūžt, sakykim. Aš manau, kad dėl to daugelis jaunų vyrų palūžtų, nes jiems nebepavyks daryti progresą savo gyvenime, yra jie apsupti gerą žmonėm. Ir jei, sakykim, tau dabar pradeda kažkas nepasisekti, bet tu turi kelis gerus draugus. Jei tai draugai ir geri, jie matys, kad tu važiuoji į apačią, jie paims tai va, už čiuprynus įtims kartu su savim. Sakys, girdi, susitvarkyk, kas čia yra dabar. Tep. Dėl to aš sakau, tu turi apsupti save gerą žmonėm. Kad tu žinai, sakykim, tau ten, jie turi tai matyti, kad tau kažkas negera, jie tau turi neleist važiuoti žemyn. Bet jei tu esi apsuptas tokias pasalkondom, kaip aš mėgstu sakyti, ir jie vis gyvenim tau pavydi, bet tyliai pavydi, ir jie pamato, kad va, tau čia kažkas pradeda nepasisekti, tu žiūrėk, kad jie dar tai nepagrūst, kaip tik į to apačią. Tai va, mano hipotezė spėjams į toks. Tai va, kad nepalūžtumėt, kad aš pats nepalūžčiau, sakykim, kada nors, aš vis laik darau taip. Vis laik kažkokio veito aš vis tik darau progresą. Jei man nesisek darbė, nesisek kažkur santykius, nesisek kažkur mokslus ar kažkas tai. Aš vis laik, sakykim, sportuoju. Ir aš sportuoju, aš bent vienu veitu darau kažkokį progresą, aš stiprėju. Gal aš darydams tam tikrus pratimus, aš nebeaugintus raumeninis masės, bet aš vis tik psichologiškai stiprėju. Nes aš vis laik prisivertu sai daryti nesunkius dalykus. Kaip šnekėjom prieš tai, galim įvardinti, aš augintau discipliną, tau valią, ne mankštimą. Ir tas vienintelis dalykas, kartas man gal ištraukti, ir aš vis tik jausiuos, kad aš padariau kažkokį progresą, nors kiti dalykai gal man nesisekė. Tai taip aš po to iš to vieno dalykėlį, kur aš padariau progresą, man persidavau į kitus dalykėlius ir aš vėl važiuoju į priekį. Į aukštą varau. Tai va. Apibendrinus, aš manau, kad vyrai jautas laimingiausias tada. Čia šiaip ne mano idėja, aš matau trumpą video įrašą ir aš kada perklausiau, aš tikrai tada releitinau, supratau, kad lemba tikrai taip ir yra. Vyrai yra laimingiausi tada, kad daro progresą gyvenime, kad mato progresą, kad jautas, kad savo situacijai gerina. Ir aš manau, kad viskas prasideda bloginėjant, kad žmonės vyrai mato, kad mano gyvenims jau nebjūdi priekį ir taip viskas. Žodžiu, vis laik turi progresuoti arba regresuoti. Labai paprasta. Man tas veik, aš esu vyras, aš manau, kad tau turi tas veik. Arba bent jau apmąstyk, analizuok save, kada tu esi laimingiausias. Tai va. Šeštas video, tokia rimta tema, bent jau aš įsivaizduoju, kad čia rimta tema. Viskas šį vakar, dar nufilmaus kelis video, gal tokius lengvesnius, dar nufilmuoti, kaip aš pradėjau sportuoti, pasidalinti su jums ir vieną noriu tai kaip anekdotą papasakoti. Tai va, iki dar bus 2 video ir tikiuosi, kad bus bent kelim žmonėm naudinga, nes aš sakau, aš negaliu mokinti vyresnį muni gal mokinti, bet va, kad ir už mane jaunesnį, sakykim, 16 metų, aš manau, jie tikrai gal kažko pasiimti iš manęs. Nes aš pats esu visus tus dalykus perėjęs, tik tai, kad aš pats ieškojau tų atsakymų, kartais rasdavau internete tam tikrų žmonių, kad tos atsakymus man pateik, bet aš tada sužinojau, kad neveik, kad neveik ir man asmeniškai neveik, o gal ir jums veiks. Tai tikiuosi, kad bus naudinga pažiūrėtus video ir neišvaistys labai daug jūsų laiko. Su mikrofonu aš pradedu gaudytis, nes prieš tai buvau padėjęs ant stalo ir kažkoks toks kaip aids gaunas. Čia kambarį irgi yra labai daug pagalvių, visko, kad tas garsas nebūtų toks kaip aids. Ačiū jums, kad žiūrat ir iki kitų kartų. Nežinau, kaip seksis toliau, kaip tas darbas, kaip viskas. Dabar pastebėjau, kad po darbai filmuojant video, tai nusišneku. Gal kit galvojat, kad taip vis laik nusišneku.
laisvą Lietuvą, kaip sakot, nuomonę galit reikšti. Bet aš pats matau, kad labai nenusiklia po darbo šneku, bet po darbo ar būnu žiauriai pavargęs, nes vis tiek visą dieną aš dirbu. Ir grįžti, atsisėdi to mašinai, toks grynai jautys pavargęs, stengies kažko pašnekėti, atrodo, kad tu pašneki, bet jau liežuvis vėlas kažkaip. Tai stengsiuos arba nufilmuoti rytmetės, kai važiuoju į darbą, arba išvis tiesiog atsisėsiu savaitgalės, va, kaip dabar kelias valandas, nufilmuosiu, suplanuosiu, sudės ir jums kiekvieną dieną, arba kas antrą, arba kas trečią, matysi nuo gyvenimo aplinkybių ir sukelsiu jums video. Na, va, o paskui bus ir įdomesnių video, ne vien tik tas, kad aš čia vepeliu, bus ir apie keliones, bus ir knygų apžvalgas, išeisiu ir į gamtą su kokiu miegmaišiu, taip gal kokių nesąmonių padarys. Nu, gyvenimas paprasčiausiai yra gyventi, kaip sakant, tos gyvenimo prasmės, mano nuomonė, nėra. Dėl to aš ir darau visus tus dalykus, kokius darau. Nes aš nebijau, nes vis tiek mirsim ir nieks mūsų neatsimins. Ir tai, kad reikia gal potencialiai mūsų atsiminti, anu irgi nebebus ir anu nieks neatsimins. Tai va, iki.